ABS tai magija, kuri apsaugo nuo slydimų ir gelbsti gyvybės jūsų automobilyje. Sveikos inžinerijos mamos, šiandien atskleisime technologiją, be kurios daugelio avarijų baigtis būtų buvusi visai kitokia. Ar jums kada nors teko atsidurti ekstremalioje situacijoje, kai teko stipriai spausti stabdžius, o automobilis tiesiog pakluso, sustojo tiesiai, neslydo ir neprarado kontrolės? Taigi, ši magija nėra magija, tai gryna inžinerija. Ir ji turi pavadinimą ABS – elektrinė stabdžių sistema. Bet kas tiksliai yra ABS ir kodėl jis toks svarbus saugumui? Kad tai suprastume, turime šiek tiek grįžti atgal ir pagalvoti, kaip veikia įprasti stabdžiai ir kokios buvo jų didžiausios problemos. Įsivaizduokite, kad vairuojate ir staiga reikia staigiai stabdyti. Kokia jūsų pirmoji reakcija? Stipriai spausti stabdžio pedalą, tiesa? Automobilyje be ABS toks veiksmas beveik visada sukeltų ratų užsiblokavimą, ypač slidžiame kelyje. Kai ratai užsiblokuoja, automobilis praranda sukibimą ir dėl to automobilio valdymą. Bandai pasukti vairą, bet automobilis vis tiek važiuoja tiesiai, slysta ir nesustoja. Būtent tam, kad būtų išspręsta ši kritinė problema, buvo sukurtas ABS. Bet kaip sistema sugeba neleisti ratams užsiblokuoti ir išlaikyti automobilio valdymą net ir staigaus stabdymo metu? Pagrindas slypi itin greitame šokyje tarp jutiklių ir automobilio elektroninio valdymo bloko. ABS sistema neleidžia ratams užsiblokuoti, nes ji moduliuoja stabdžių slėgį kiekvienam ratui atskirai 1000 kartų per sekundę. Bet kaip automobilis žino, kad ratas tuoj užsiblokuos? Čia ir pasitelkiami greičio jutikliai. Kiekvienas jūsų automobilio ratas turi tam tikrą mažą jutiklį, kuris nuolat stebi jo sukimąsi. Staiga stabdant, jei vieno rato sukimasis sumažėja daug greičiau nei kitų arba artėja prie nulio. Kol transporto priemonė vis dar juda, sistema supranta, kad tas ratas tuoj užsiblokuos. Kai tik jutiklis aptinka šią būseną, jis siunčia signalą į elektroninio valdymo bloką ABS ECU. Tai yra smegenys. O ką šios smegenys daro, gavusios šią informaciją? ABS ECU tada pradeda veikti. Ji ne vien atleidžia stabdį. Ji labai greitai atlieka stabdžių slėgio sumažinimo ir vėl padidinimo ciklą būtent tam ratui. Pagalvokite apie tai taip, lyg jūs rankiniu būdu pumpuotumėte stabdžio pedalą, tik 1000 kartų greičiau. Užika, algo impossível. Būtumėte pumpadas. Tai atliekama naudojant hidraulinės vožtuvus, kurie gali sumažinti, palaikyti arba padidinti stabdžių skysčio slėgį kiekvienos rato suportuose. Šis procesas neleidžia ratui visiškai užsiblokuoti, leidžiant jam toliau suktis, net jei ir lėtai. Bet kodėl taip svarbu, kad ratai šiek tiek toliau suktųsi? Kuo geriau, kai ratas sukasi, o nėra užblokuotas? Svarbiausias dalykas yra tas, kad norint pasukti vairą ir nukreipti automobilį, ratai turi suktis. Užblokuotas ratas yra kaip slidė ant sniego. Jis tiesiog slysta ta kryptimi, kurią važiuoja automobilis. Moduliuodamas slėgį ir neleisdamas ratams užsiblokuoti, ABS užtikrina, kad ratai išlaikytų tam tikrą sukibimo su kelio danga lygį. Tai leidžia jums išlaikyti vairo kontrolę ir svarbiausia, galite išvengti kliūties net ir avarinio stabdymo metu. Galimybė vienu metu vairuoti ir stabdyti yra tai, kas daro ABS tikrų lūžio taškų transporto priemonių saugume. Tikriausiai jau esate pajutę, kaip stabdžių pedalas vibruoja arba girdėję keistą garsą staigiai stabdant su ABS sistema. Tai yra normalu, sistema taip veikia. Tai rodo, kad vožtuvai greitai moduliuoja slėgį, o jutikliai atlieka savo darbą. Daugelis žmonių išsigąsta šio pojūčio ir netgi atleidžia stabdį. Tačiau teisinga yra išlaikyti tvirtą spaudimą pedalui, kad sistema toliau veiktų. ABS istorija yra įdomi. Nors idėja apie antiblokavimo sistemą egzistavo jau nuo 20 amžiaus pradžios, nuo 1970-ųjų ši technologija pradėjo tapti tinkama lengviesiems automobiliams, paskatinta elektronikos pažangos.
Tokios įmonės kaip Bosch'as atliko pagrindinį vaidmenį kuriant ir populiarinant šią sistemą. Iš pradžių tai buvo prabangos elementas, tačiau jo veiksmingumas mažinant avarijų skaičių pavertė jį standartinę saugos įrangą ir daugelį šalių netgi privaloma. Bet kas yra tie kiti sistemos, apie kurias girdime, tokios kaip traukos kontrolė ir stabilumo kontrolė? Ar jie susiję su ABS-u? Taip, ABS yra daugelio kitų saugos sistemų pagrindas. Pavyzdžiui, traukos kontrolės sistema TCS arba ASR naudoja tuos pačius ABS ratų jutiklius, kad neleistų ratams praslysti akceleruojant. Jei vienas ratas pradeda suktis greičiau nei kiti, TCS sumažina variklio galią arba uždeda stabdį tam ratui, kad jis įgytų sukibimą. Elektroninė stabilumo kontrolė ESC arba ESP yra dar sudėtingesnė sistema. Jie naudoja ABS jutiklių informaciją, taip pat kitus jutiklius, kurie matuoja automobilio sukimąsi ir vairo padėtį, kad nustatytų, ar automobilis ruošiasi prarasti kontrolę posūkiuose ar staigiuose manevruose. Jei automobilis pradeda slysti dėl per mažo arba per didelio pasukimo, ESP sistema stabdo tam tikrus ratus, kad pataisytų trajektoriją ir sugrąžintų automobilį į kontrolę. Kitaip tariant, ABS nėra tik stabdžių sistema, bet viso aktyvios saugos technologijų komplekso pagrindas. Svarbu pabrėžti, kad nors ABS yra nuostabi sistema, ji nedaro stebuklų. Ji padeda išlaikyti krypties kontrolę ir kai kuriomis sąlygomis sumažinti stabdymo atstumą, tačiau ji nepaneigia fizikos dėsnių. Jei važiuosite per greitai, aštrėje posūkyje arba ant labai slidžios dangos, fizikos dėsniai vis tiek nugalės. Tai yra priemonė padedanti vairuotojui kritinėse situacijose, o ne leidimas važinėti kaip braja. Stabdžių, padangų ir pakabos priežiūra išlieka labai svarbi bendrai automobilio saugai. Taigi, kitą kartą, kai paspausi stabdį savo automobilyje ir pajusi tą kontrolės jausmą, prisimink, tai nėra magija. Tai daugybės inžinerijos ir technologijų rezultatas, tyliai dirbantis tam, kad visi kelyje būtų saugūs. Jei žiūrėjai iki šios vietos ir tau patiko šis vaizdo įrašas, nepamiršk užsiprenumeruoti, jei dar to nepadarei, paspausk patinka ir įjunk pranešimų varpelį. Jei manai, kad mūsų turinys įdomus, apsvarstyk galimybę tapti nariu, kad padėtų mums ir toliau kurti turinį šioje platformoje ir būtum paminėtas mūsų vaizdo įrašuose. O jei esi smalsus sužinoti daugiau apie mūsų rekomenduojamus kursus, nuskenuok čia esantį QR kodą arba paspausk nuorodą vaizdo įrašo aprašyme ir atrask daugybę galimybių tobulėti įvairiose srityse, kurios padės tavo karjerai išsiskirti. O tu, ar esi kada nors pajutęs, kaip ABS sistema veikia avarinėje situacijoje? O gal turi kokią nors istoriją, kaip ji tau padėjo? Parašyk tai komentaruose, nes man įdomu sužinoti. Čia šone yra 2 įdomus vaizdo įrašai, kuriuos privalai pažiūrėti, kad praplėstum savo žinias ir patenkintum smalsumą. O jei nori mus paremti, paspausk patinka, užsiprenumeruok kanalą, įjunk varpelį ir apsvarstyk galimybę tapti kanalo nariu. Štai taip inžinerijos mėgėjai. Didelis apkabinimas ir pasimatysime kitame vaizdo įraše.